planšetinėme kompiuteryje susiraskite piktogramą Play parduotuvė arba Play Store. Į paieškos laukelį suveskite Messenger. Spauskite Messengerio piktogramą. Spauskite mygtuką Įdiegti. Po kelių akimirkų programėlė bus atsiųsta. Kiekvieną kartą, kai norėsite naudotis programėle, ją rasite pagrindinėme savo planšetinio kompiuterio lange. Iš pradžių paspauskite ant mygtuko Google, o čia rasite ir Messengerio piktogramą. Jei jos nėra, pridėkite aplikaciją iš sąrašo paspaudę šį mygtuką. Pasirinkite aplikaciją. Paspauskite Pridėti. Naudodamiesi programėle pirmą kartą, prie jos galėsite prisijungti su Facebook'o paskyros prisijungimo duomenimis. Jei Facebook'o paskyros neturite, Messenger'yje reikės susikurti slaptažodį ir prisijungimo vardą. Paspauskite ant žalio mygtuko esančio apačioje, jau galėtumėte sukurti naują paskyrą. Į langelius matomus ekrane įrašykite savo vardą ir pavardę. Norėdami tęsti, paspauskite mygtuką Kitas. Įskleidžiamajame meniu pasirinkite savo gimimo metus, mėnesį ir datą. Norėdami tęsti, paspauskite mygtuką Kitas. Langelyje įrašykite naudojamą telefono numerį ir paspauskite mygtuką Kitas. Pasirinkite lytį ir spauskite mygtuką Kitas. Šiame lange turite sukurti savo slaptažodį, su kuriuo vėliau galėsite prisijungti prie savo paskyros. Nepamirškite jo. Spauskite mygtuką Registracija. Registracija gali užtrukti keletą minučių. Programėlė paprašys leidimo pasiekti jūsų kontaktus. Spauskite Leisti. Tai leis jums sutaupyti laiko ir automatiškai perkels reikiamų žmonių kontaktus greičiau, nei vėliau tai darytumėte rankiniu būdu. Kad naudodamiesi šią programėlę galėtumėte bendrauti su savo draugais, namiškiais ar pažįstamais, jie turi būti susikūrę Facebook'o paskyrą arba turėti Messenger'io programėlę savo planšetinėme kompiuteryje. Kaip susikurti Facebook'o paskyrą, sužinosite peržiūrėję specialiai tam skirtą filmuką, kurį rasite mokomųjų filmukų skyrelyje. Norėdami parašyti žinutę draugui, paspauskite pieštuko piktogramą. Viršuje įveskite, kam norite parašyti. Pateiktame sąraše matysite pasirinkimus. Spauskite ant ieškomo vardo ir pradėkite bendrauti. Taip pat programėlė leidžia siųsti ir nuotraukas. Kad tai padarytumėte, spauskite ant šios piktogramos. Būsite nukreipti į planšetinėme kompiuteryje išsaugotus nuotraukų albumus. Pasirinkite nuotrauką ir išsiųskite. Taip pat galite daryti nuotraukas pokalbio metu. Spauskite ant šios fotoaparato piktogramos. Jūsų planšetinio kompiuterio kamera bus įjungta. Dabar galite nufotografuoti norimą vaizdą. Spustelėkite ant šio balto apskritimo. Paspaudus ant šios piktogramos, nuotrauka bus išsiųsta. Pokalbio metu taip pat galite siųsti vadinamuosius stikerius. Spustelėkite ant šios veiduko piktogramos, pasirinkite norimą vaizdą ir išsiųskite. Ši programėlė leidžia ne tik susirašinėti, bet ir skambinti. Spauskite ant šios piktogramos apačioje. Pasirinkite iš sąrašo, kam skambinsite. Spustelėkite mėlyną planšetinio kompiuterio ragelio piktogramą viršuje. Skambučio signalas reiškia, kad jau skambinate. Taip pat galite skambinti su vaizdu. Spustelėję šią kameros piktogramą, įjungsite savo planšetinio kompiuterio kamerą. Kitas žmogus ne tik girdės jūs, bet ir matys. Norėdami baigti pokalbį, spustelėkite raudoną mygtuką. Štai ir viskas. Tokios yra pagrindinės programėlės funkcijos. Smagaus bendravimo ir atminkite, jei naudojantis programėle kyla sunkumų, visada pagalbos galite kreiptis į jaunesnius šeimos narius. Esame tikri, jie tikrai pasistengs jums padėti.